Auginam kitai, tada auginam maišuose. Rugsėjo 9-ąją Alytaus rajono Mekalavo kaimo bendruomenės šilaičiai visos pakvietė į dzūkiško rudens skonio renginį. Pradžioje buvo parodytos šiltnamyje auginamos daržovės ir prieskoniniai augalai. O netrukus visi buvo kviečiami pasižiūrėti teatro Labas šmaikštaus pasirodymo bei pasiklausyti Eičiūnų ansamblio trankių dainų. Čia yra pusiau toks žalias restoranas, aišku, šiltnamio patalpose. Tai liūdė apie moterų šeimininkių išradingumą šitos bendruomenės. Vis kažko nustebina kas met. Prieš daug metų, prieš kiek metų jūs pradėjot? 18 metais. Ir viskas kas met kažkas naujo, iš kur braškės išlieka, arba ten agurkai pomidorai, bet ir naujienų atsiranda. Ir jūs sakau, va dabar va, kiek jau priruošia vaistažolių, mačiau va kitam, reiškia, ir jau teko va, šiek tiek išgerti. Ir va šiandien žmonių toks sambūris, susirinkimas, čia kvapų uostymas, juk ir kvapai, ir toks vakaras, ir toks, koks tai jau toks ir rudeninis brizas, viskas čia jaučiasi, ir toks labai, labai, labai geros nuotaikos daug. Tiesiog aš džiaugiuosi, kad mūsų krašte yra tokių išradingų, įdomių žmonių, kurie mus stebina, mus linksmina, mums sukelia ūpo, linkiu, kaip sakant, kad jūs čia kviestumėt ir kad jūs čia filmuotų ir fotografuotų. Šią vasarą čia vyko kavos gėrimo vakarai, va prie šito stalo, ir susirinkdavom, pabūdavom, čia vakare užsižiebė tie žibintuvėliai, tai būna toks jaukumas, prieblanda, bet jauku. Ar suskaičiavote, kiek čia auga rūšių augalų šitam šiltnamyje? Taip, 48. Ir tokia maža plotė tik daug visko lenda. Taip. Kadangi į vieną vazoną yra pasodyta, va čia viena rūšis, čia pelynas, čia paprika, va šitam vazone trys rūšys augalų auga, va čia va irgi labai daug augalų. Tiesiog komponavom, kad atrodytų gražiai. Vaikeliai, kad mes visi džiaugiamės sulaukti šito gražaus rudenėlių, kad už žemę atiduoda visų derlių, kad va tiem gražiai jai dalyte žmonės susirenka sukviesti visą bendruomenę, visas kaimas ir gal dar už kaimo, ir kad visi jau tų derlių nusėmė. Sesula, o dar tiesų jau nuskasiai bulvės? Nuskasiau. Va tokia svara dau ir palikau. Eik, Andrūna, apsidairyk, ar nemato vaikų teisių apsauga ir Ne, pamatė, reiškia, sako, suprato, va, glušiu ir tam kitam.